Man buvo sunku. Dabar yra gerai, bet iš tikrųjų buvo sunku. Visai ne taip, kaip tikėjausi, kažkaip kitaip. Buvo daug minčių, daug vizijų, sapnų. Pirmą parą daug labai sapnų. O labiausiai tai turbūt tas momentas įstrigo, kai nieko nebeliko. Nei minčių, nieko, nieko. Buvo taip tiesiog nieko nedarant, nesikaupiant. Tiesiog ta būsena aš esu. Nu, nieko. Tiesiog buvo taip. Ir labai, labai, labai stipriai. O stipriausia turbūt buvo šviesa. Tada jau viską man pramušė visiškai. Tas šviesos atsiradimas. Nes visą tą laiką, visas tas tris paras man neišrėdėjo nei vieną ašarą. Ir dar net vienu momentu galvoju, kas čia dabar, nu, dėl ko nors, gal verk, nu, kas čia dabar, nesąmonė, nu, tik tai juoktis ar dar. Ir, o kai ta šviesa, nu, ta vidinė, tai jinai to šviesos ir vidinės ir šiaip vizualinės, tai buvo jos. Bet ta prasme, kai jau tas iš tamsos įėjimas į tą šviesą, tas altorius ir tas pirmas pamatymas taip pramušė, kad pradėjo tekėti ir nu, viskas tiesiog. Nu, atrodo, buvo verta dėl ko tą vat, paskutinę naktį nemiegoti, turbūt, kad visas tas įvyktų dalykas, nu, tiesiog kažkaip stebuklingai. Pati dar biškai nelabai susivokiu, bet, nu. Tai va, ačiū.